Tęsame laidą Nauja diena. Pastaruoju metu viešojo erdvėje garsiai skambėjo tiek faktas, kad du Lietuvos europarlamentarai nebalsavo už rezoliuciją, kuri skelbė Rusiją terorizmą remiančią valstybę, tiek tas faktas, kad bent jau vienas iš šio europarlamentarų, Viktoras Uspaskichas, pakankamai garsiai apie tai pats reiškiasi socialiniuose tinkluose. Šią situaciją aptarėme su Darbo partijos pirmininku Andriumi Mazuroniu. Pone Mazuronis, sveiki gyvi. Sveiki. Pradėkime nuo balsavimo paties fakto. Kaip jūs įvertinat? Tai, kad suprantu, jokio balsavimo nebuvo, tai nelabai yra ką ir vertinti. O nebalsavimo aplinkybės, tai čia pats gal Viktoras galėtų geriau paaiškinti, bet aš tik įdomumo dėliai, kadangi čia kilo tas klausimas, aš bet paprašiau ir šiandien pasikėliau analogiško balsavimo Lietuvos parlamente. Lietuvos parlamentas irgi balsavo dėl analogiškos rezoliucijos balsavimus. Ir štai, pavyzdžiui, aš matau irgi įdomius dalykus, kad daleiskim balsuojant Lietuvos parlamente, Kasparas Adomaitis ar Dainius Kreivys, valdančios daugumos atstovai, irgi nedalyvavo pripažįstant Rusiją teroristinę valstybę, tačiau sekančiais klausimais po keletos minučių jie jau dalyvavo balsavime. Tai, žinot, jeigu jau taip preciziškai žiūrėti visus tuos dalykus, matyti reiktų būti objektyviai vienodėl visiems ir visiems tos pačius klausimus kelti. O dėl aplinkybių, kodėl jis nedalyvavo, tai jis pats gal galėtų geriau paaiškinti. Nežinau, kartais nutinka tokių dalykų, kaip matom ir Dainiui Kreiviui, ir Kasparui Adomaičiui, ir kitiem valdančios daugumos atstovam. Na, Dainius Kreivys ir Kasparas Adomaitis, turbūt skirtumas tas yra, kad jie po balsavimo neaiškino, kad ir galvojo taip, kad nereikia Rusijos paskelbti teroristinę. Bet turbūt jų niekas neklausė, aš taip įsivaizduoju. Bet tai, kad jie nedalyvavo šitam balsavimo, sekančiuose iš karto jų dalyvavo, na tai, žinot, irgi parodo, kad matyt galėjo kažkas paklausti ar pasidomėti. To nedarė. Bet aš jokių būdų nenoriu, kad čia atrodytų, kad aš ar kažką teisinu, ar kažką smerkiu. Tiesiog kartais atsitinka tokių dalykų ir nacionaliniuose parlamentuose, ir Europos parlamente. Tai man tai labai sudėtinga kažką komentuoti. Kartais po to nebūna jokios gilesnės potekstės, kaip kad bandoma išvelgti. Ką jūs pats manot apie šitą rezoliuciją, apie reikiamybę arba nereikiamybę paskelbti Rusiją terorizmą remiančią valstybę Europos parlamento lygmeniu, kaip partijos pirmininkas, kurį turi atstovą Europos parlamente? Tai labai, labai geras klausimas. Aš norėjau pasakyti kažkaip prieš tai buvusiam klausimą, pamiršau. Tai iš tiesų mūsų darbo partijos frakcija visa vieningai praktiškai balsuoja už panašaus pobūdžio rezoliucijas. Balsavom nacionaliniam parlamente, panašaus pobūdžio rezoliucijų mūsų parlamente buvo berods gal 3, už visas jas mes balsavom, visas jas palaikėm, nebuvo prieštaravimo, mes dalyvaujam nacionalinio saugumo susitarime, pasirašėm visose kitose iniciatyvose, kurios yra nepaprastai svarbios nacionalinio saugumo, mūsų šalies nacionalinio saugumo stiprinimui ir tą planuojam daryti ateityje. Ir partijos pozicija šioje vietoje yra labai aiškiai, nedviprasmiška ir nedvėjojanti kažkokia. Kiek šansų, tada kalbant jau ne apie konkretų balsavimą, nes jūs sakot, na, balsavimo fakto nebuvo, galima formaliai sutikti. Kokia jūsų reakcija, ar tai gali būti organizuota, kiek organizuota tai galėtų būti reakcija į viešus partijos garbės pirmininko pasisakymus? Galėsim pereiti ir prie konkrečių jų. Ne, žinot, nu, aš čia gal labiau ne tas nebalsavimas buvo, kaip sakyti, dėmesį pritraukę. Tačiau po to sekusi Viktoro reakcija į klausimus, kodėl jis nebalsavo, tai čia, žinot, nu, jis visada toks, kaip sakyt, labai emocionalus, labai taip emocingai aiškinantis vieną ar kitą dalyką, kur kartais galima galbūt ir šiek tiek ramiau paprašiau tos dalykus paaiškinti. Tai aš nežinau, man sakau, sudėtinga kažką sakyti, jis pats turbūt galėtų geriausiai atsakyti, nes čia yra jo pozicijos, jo veiksmai, mūsų partijos pozicija, frakcijos pozicija mūsų parlamente yra labai aiškiai, vienareikšmiška ir nedviprasmiška. Mes palaikom visas tokias iniciatyvas, balsavom už visas rezoliucijas, kurių buvo, pasikartosiu, 3 ar 4, dalyvaujam visose iniciatyvose, kurios stiprina nacionalinį saugumą ir iškina mūsų labai svarbę, kaip sakyti, tą tokią vertybinės politikos kryptį. Ir mes tą visą palaikom visą laiką. Ta darėm, tą darom ir tą darysim ateityje. Čia nėra kažkokių dvejonių ar kažkokių blaškimųsi savo pozicijoje ar savo nuomonėje. Bet jūs kaip partijos pirmininkas ir jūs kaip partija galite imtis veiksmų arba nesiimti veiksmų, taip kalbančio garbės pirmininko atžvilgiu. Aš dabar pacituosiu vieną iš jo pareiškimų socialiniuose tinkluose. Kažkodėl jūs neskelbėt Lietuvos teroristinė valstybė įžudžiusią 100 000 žydų. Standartus taikote nevienodus gerbėmieji ir taip jis savo poziciją dėl Rusijos kaip terorizmą remiančios valstybės argumentuoja. Galite imtis veiksmų, galite nesiimti veiksmų. Kaip darysit ir kodėl?
Žinot, čia iš tikrųjų mano nuomonė rimtas pareiškimas, kuriam aš kategoriškai nepritariu, kurio nepalaikau ir turiu kategoriškai kitą nuomonę. Ir manau, kad didžioji dalis mūsų tiek ir partijos, tiek ir frakcijos turi kitą nuomonę. O tai, kad Viktoras išreiškė tokią savo nuomonę, tai matyt, jo reikėtų klausti, kodėl jis tą daro. Kiek yra jūsų politiniai jėgoj vietos tokiai nuomonė? Tokiai, kokia jūs čia perskaitėt, tolerancijos tokiai nuomonėj, aš pasikartosiu, kad manyje bent jau yra tikrai labai nedaug. Nebejoju dėl jūsų asmeniškai, bet vėlgi galima kažko imtis, kažkaip tos vietos padaryti mažiau politinėje jėgoje, kažkaip sankcionuoti tokį veiksmą ir tokį pasisakymą ir galima nedaryti nieko. Kokiu keliu jūs kaip partijos pirmininkas norėtumėte eiti? Norėčiau eiti emocijų neaštrinimo, visų pusių išklausimo keliu, įsigilinimo, išklausimo motyvų ir argumentų ir tik tada imtis kažkokių sprendimų arba jų nesiimti. Nes man atrodo, kad tų tuščių emocijų mūsų politikoje šiai dienai ir tai pakankamai daug trūksta, pakankamai daug yra, jų reikėtų mažinti. O tai, kad Viktoras, pasikartosiu, yra aštrus politikas ir kartai savo poziciją išreiškia tokiais gal ir šiek tiek, kaip sakyt, labai jau dėmesį pritraukiančiais būdais, tai čia matyti irgi niekam nėra naujiena. Tačiau jis, aš kaip suprantu, savo elgesiu Europos parlamente, savo pasisakymais niekad neleido suabejoti tuo, kad jis irgi smerkia smurtą, kad jis smerkia civilių gyventojų žudimus, kad jis smerkia karinius veiksmus, kad jis smerkia tai, kas vyksta Ukrainoje. Aš girdėjau tą iš jo asmeniškai, nežinau, labai daug kartų ir aš negirdėjau nieko, kas mane priverstų suabejoti, kad jis pakeitė savo tokią poziciją. Kodėl jūsų neverčia subejoti tai, kad jis tarp eilučių akivaizdžiai teigia, kad nereikėtų Rusijos skelbti teroristinę valstybę, na, o tiksliau pagal rezoliuciją terorizmą remiančią valstybę? Jis nesakė, kad nereikėtų skelbti teroristinę valstybę, aš kaip suprantu, jis ten sakė kitaip, jūs vėl nelabai... Tarp eilučių, vėlgi, tarp eilučių, nes jis sako, kad... Tai, vat, matot, jūs labai daug tarp eilučių skaitot, skaitykim tiesiai, kas parašyta, ir ten yra parašyta kitaip, parašyta faktai apie tai, kaip jis interpretuoja tam tikrus kitus veiksmus ne Rusijos, bet su jais aš kategoriškai nesutinku ir turiu savo kitą nuomonę. Ir manau, kad didžioji dalis partijos šituo klausimu, ir ta citata, apie kurią jūs klausėt, irgi kita nuomonė būtų vyraujanti turbūt mūsų politiniai bendruomeniai taip pat. Kalbėjot apie tą kelią, kad nereikia aštrinti galbūt emocijų ir panašiai, tai koks tas kelias yra, kokie konkretūs veiksmai įeina, ar jokie veiksmai neįeina šiuo atveju? Ta prasme, jūs klausėt, ar imsimės būdų kaip nubausti Viktorą? Taip, nubaust, paklaust, perklaust, paprašyt, atsiprašyt tai, ir panašiai, yra įvairių kelių. Perklaust be jokios abejonės, paklausim savo vidiniuose partiniuose formatuose, būtent dėl tos jūsų perskaitytos citatos, kurie paskutinė čia buvo. Tačiau pasikartosiu, aš šitoj vietoje matau labai daug tokio, kaip sakyti, ir tokio dirbtinai pritemto dėmesio, kas liečia ten jo nedalyvavimo balsavime ir panašiai, kur analogiškos situacijos mūsų nacionaliniam parlamente nesulaukdavo tiek daug dėmesio. Tai aš čia matau tokį dviejopą, matau šiek tiek keletą vietų, kur Viktoras tikrai galėjo kažkaip šiek tiek diplomatiškiau formuluoti savo poziciją, būtent pastarosios citatos atžvilgiu, kurią jūs minėjot, bet matau ir tokio daug bandymo, kaip sakyt, sukelti tam tikrų politinių audrų lygioj vietoj, kur jų kartu tiesiog nėra, man atrodo, šiai dienai. Gal čia kalta tai, kad kaltė visa yra tai, kad čia savaitė nėra Seimo plenarinių posėdžių ir tiesiog nėra labai kuo užpildyti viešą erdvę kažkokiais įvykiais. Gali būti ir su tuo susiję. Viktoras, žinoma, žmogus socialiniuose tinkluose populiarus, tai čia jau nori, nenori, tas pasiekimumas susiformuoja, kai jis ką nors parašo, ar gražaus, ar negražaus, tai bent jau dalis to dėmesio turbūt atsiradė ir dėl to dalyko. Kodėl dar, sakėt, kad paklausit, perklausit galbūt dėl pozicijos partijos garbės pirmininko, kodėl dar to nepadarėt? Todėl, kad jo nebuvo Lietuvoje, jis buvo išvykęs, tai žinot, mes tą dažniausiai darom akis į akį, sėdėdami, susėdę ir kaip sakyt, tada, kada mums atrodo, kad situacija pasiekė tokį lygį, kai tą reikia daryti ir kai kyla tokie klausimai, ir mes tą tikrai padarysim artimiausių metų. Kas priklausys nuo žinot, labai svarbu, man atrodo, vienas dalykas.
pasakyti, kad savo vidinius partinius politinius reikalus mes sprendžiam taip, kaip mums atrodo, o ne taip, kaip mums iš išorės bandoma tam tikrais atvejais padiktuoti. Tai mes tą darysim ir ateityje, mes suprantam tam tikras problemas, tiek viešųjų ryšių prasme, tiek politinė prasme kylančias iš tokių pasisakymų, kuriuos mes girdėjome ir kuriuos jūs čia pacitavot, ir mes imsimės visų įmanomų ir neįmanomų būdų tam, kad padaryti taip, kad ateityje panašiaus pobūdžio pasisakymų būtų kaip galima mažiau arba jų iš vis nebūtų. O kas priklausys jau po pasitikslinimo nuo partijos garbės pirmininko atsakymo? Kas priklausys, aiškiai bus jo pozicija. Kodėl jis taip pasielgia, galbūt ten kontekstas visiškai kitas. Aš to susirašinėjimo viso nemačiau, žinot. Bet vėlgi, aš neteisinu, nes tai, ką jūs paskaitėte, tikrai man sunkiai telpa į mano galvą sveikų protų. Ir aš tikrai nenoriu čia imti kažkokio advokato vaidmens ar panašiai. Aš tiesiog noriu labai aiškiai matyti visą situaciją. Kas būtų, klausimas iš serijos, kas būtų, jeigu būtų, bet jeigu jūs sužinot, tarkim, pagal atsakymą, kad iš tikrųjų nenorėjo balsuot partijos garbės pirmininkas už tą rezoliuciją ir iš tikrųjų mano, kad Rusija kaip valstybė nėra remianti terorizmą, kas tada? Aš kiek girdėjau jo pasisakymus visus iki šiol, jis visur, visą laiką šnekėjo visiškai skirtingus dalykus. O komentuoti tokius, kaip sakyti, tokią filosofiją, kas būtų, jeigu bobutė būtų su tam tikrom kūno dalim ir būtų vadinama dėduku, tai čia matyti yra gal ne mūsų politikų, o kitose gyvenimo srityse dalyvaujančių žmonių reikalas. Kai faktai atsitiks, tada mes juos ir komentuosim. Apie bobutės ir dėdukus, kalbant apie LGBT bendruomenę, Tomas Vytas Raskevičius buvo vienas iš asmenų, kuris piktinosi tuo, kad Viktoras Uspaskichas nebalsavo už tą rezoliuciją. Buvo toks pasisakymas tuomet partijos garbės pirmininko socialiniuose tinkluose, kad prasideda duslintuvų valytojų komentarai. Ir tai tinkamas apibūdinimas homoseksualiam asmeniu, jūsų akimis. Aš nenorėčiau komentuoti tokio bobudžio pasisakymų ir tokio pobūdžio diskusijų, lai komentuoja jas tie, kas juose dalyvauja. Aš tokiuose diskusijose nedalyvauju ir tikiuosi, kad artimiausiai ateityje nedalyvausim. Ar tai partijos reikalas ar ne tuomet, kai dabar jau kalbėjom prieš tai apie kitą temą, bet dabar apie tokias replikas LGBT, galbūt ir Q+, bendruomenės atžvilgių, ar partija turi tai reaguoti ar ne, ar tai partijos reikalas? LGBT klausimais ir visais tais klausimais partija turi suformuluotą labai aiškią poziciją, mes tą poziciją ginam parlamente, mes balsuojam pagal tą poziciją, mes pasisakom pagal tą poziciją, mes tos pozicijos tikrai neišsižadam. Ir šitoj vietoj partijos pozicija yra tokia ir ta. Kokia tada ta partijos pozicija? Kad mes nepritarėm civilinės partnerystės įstatymą, mes turim tam labai aiškių argumentų, mes nepritarėm vienos lyties asmenų santykių įteisinimui, tais teisės aktais, kurie dabar yra registruoti, ir mes turim savo kitą matymą, kaip spręsti tų asmenų problemas, jeigu jos tokius egzistuoja dabartiniai galiojančiai teisiniai bazėje. Ir mes tą nekartą esam pristatę ir darysim tą ir ateityje. Geriau tai formalia leksika išreikšti ar metaforiškai, taip kaip pasielgia. Aš žinau, politika toks žanras, kad visada joje reikia kartais formalios leksikos, kartais reikia tam tikrų spalvų politiniam kaip sakyti, diskursė ir politiniai diskusijai, politiniam debate. Tik žinoma, matyt, geriausia būtų, kad visada tos spalvos nepasiektų tos stadijos, kaip pereinama į tokį, kaip sakyt, labai stiprų įžeidinėjimą vieni kitų asmeniniam lygmenyje. To, man atrodo, reikėtų vengti, bet kad spalvų politikui reikia, kad spalvingų išsireiškimų reikia ir kad reikia ne tik formalios diskusijos, tai, man atrodo, yra faktas ir ta taisyklė galioja ne tik Lietuvoje, bet visose pasaulio valstybėse, kur vyksta kažkokie panašūs procesai, kuriuos galima būtų pavadinti politiniais. Pabaigai jūs kalbėjot, kad turit tvirtą poziciją nacionalinio saugumo klausimais ir išties buvo jūsų politinė jėga tarptų balsuojančių už panašias rezoliucijas Lietuvos mastu. Kuo Viktoro Uspaskicho buvimas partijoje šiuo metu prisideda prie Lietuvos nacionalinio saugumo stiprinimo? To, kad jis, man atrodo, remia visas iniciatyvas susijusias su Europos saugumo stiprinimo Europos parlamente, europiniam lygmenyje. Šiai dienai jis atstovauja europiniam lygmenyje ir ten remia visas iniciatyvas, kurios susijusios jau ne tiek su mūsų nacionaliniu saugumu, bet su nacionaliniu saugumu europiniam lygmenyje, sakykim taip. Ir aš negirdėjau nei vieno atvejo, kai jis ten ar balsuotų, ar kažkokią kalbą sakytų, ar
panašiai, tam, kas prieštarautų mūsų nacionaliniam saugumui. Priešingai, prieš keletą savaičių jis, mano nuomonė, pasakė pakankamai gerą kalbą energetinio saugumo ir energetiniais klausimais. Ir jis tą poziciją aiškiai ir aktyviai atstovauja ir gina, man atrodo, kuri sutampa su mūsų valstybinė pozicija. O tai, kad kai kuriuose vietose, kaip pasikartosiu, kaip ir jūs teisingai pastebėjote, ir atsiranda tam tikrų spalvų, kurios kartais ne visada ne visiems patinka, ar tam tikrų, kaip sakyti, tokių užnešinėjimo posūkių kažkur vieno ar kito asmens pasisakymuose, tai man atrodo, kad čia bendraja prasme nėra labai didelė žala politiniam procesui. Bet jūs paminėjot vieną kalbą pasakytą. Kaip dar jisai, ką stiprino? Nacionalinį saugumą, energetinį saugumą? Aš nepasiruošiau, tikrai aš galėčiau jums paruošti aibę įvairiausių ir pasisakymų, ir veiklų, ir rezoliucijų registruotų Europos parlamente. Aš nesu tiek susipažinęs, bet man atrodo, jeigu kalbam apie darbo partiją, čia jūs klausimus adresuoti, kurie Viktorui turėtų būti adresuoti. Man už jį sunku šnekėti. Aš galiu šnekėti už savo ir už darbo partijos poziciją ir pasisakymus. Tai mes labai aktyviai dalyvaujam visose iniciatyvose su nacionalinio saugumo stiprinimu. Aš dirbu nacionalinio saugumo ir gynybos komitete, mes pasirašėm nacionalinį susitarimą, mes aktyviai dalyvaujam užsienio susitarimo diskusijoje, kuri šią dieną yra įstrigęs, mes aktyviai dalyvaujam įvairiausių rezoliucijų diskusijoje, teksto glūdinime ir galutiniam balsavime. Ir man atrodo, kad mes esam labai aktyvus nacionalinio intereso, kaip sakyti, gynėjai, suprantantis reikšmę, suprantantis laikmetį geopolitiškai sudėtingą ir stengiantis maksimaliai prisidėti prie to, kad tas laikmetis išsispręstų taip, kad Lietuvos interesai būtų, nacionalinio saugumo interesai būtų tik sustiprėję maksimaliai, kaip tai galima, po tokių situacijų, kokias dabar matom geopolitiniai plotmėje. Mūsų diskusijos laikas dėja baigėsi. Na, Viktoro negalėsim paklausti. Ir jau pasakyti, būtų jau kitam kartui pasiruošęs Viktoro visus pasisakymus, rezoliucijas ir balsavimus. Gal bus proga, jeigu istorija vystysis artimiausių metų ir iš paties Viktoro mielai išgirsime poziciją, bet bent jau kolegomis jis sakė, kad kodėl jis turi ką nors aiškinti, perkelia diskusiją į socialinių tinklų erdvę. Tai tikėkime, bus proga ir tam, ir tam. Ačiū labai jums už pokalbį. Laidoje Nauja diena šiandien jau tiek. Pasimatysime jau rytoj 13 valandą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.